Tai šiandien šeštadienis yra 31 diena spalio, kaip ir Halloween'as. O aš sėdžiu Ukrainoje ir žiūrėjau futbolą. Kaip tik Dinamo, Kijevo Dinamo žaidė namuose su Lvovo Karpatais ir vienas sužaidė. Labai netikėtas rezultatas. Šiaip Intergeras, matot, čia yra Milanas. Milano šalika, salė, Juve šalikas, nežinau, ar čia matosi, nes apšvietimo labai mažai. Forza Hela, Sampdoria, Zenitas, Chievo Verona, Forza Milanas. Labai šiaip nemažai pamatosi ir Škotijos vėliava, Argentinos marškinėliai po Škotijos klubų marškinėlių pagrinde Rangerių. Ir šiaip aš iškojau žaliai baltos spalvos, kad surasti Vilniaus Žalgirį, kadangi šiaip jau šita skilė, sporto varas skilė, kaip ir mūsų viršuliškių skilė labai panaši. Skirta futbolui, bet netikėtai suradau vis tiek lietuviško motyvą. Ir aš šitoj parodysiu. Ir šiaip visi padavėjai, man matot, su ukrainietiškos rinktiniais marškinėliais. SSR marškinėliai. Ir na ką, matot, Kauno Žalgiris. 11 numeris. Kažkas tai čia padovanoja, padaro kasė klubo karalius. Na, aš taip aš leidžiu dienas Kijeve. Labai pasiilgau lietuviško maisto, nes su maistu čia yra labai didelės problemos. Praktiškai nieko valgyti neįmanoma, jeigu žinant mano toleranciją maistui, tai jeigu aš sakau, kad praktiškai valgyti neįmanoma, tai mano draugai, kolegos iš Italijos niekur nevalgo. Jie eina į itališkus restorantus. Tai toks, tai reportažas šiandien iš Kijevo.